Jankevičius ir Kauno miesto greitosios medicinos pagalbos stoties direktorius Nerijus Mikelionis. Šiek tiek keičiame formatą, kiekvienas pasisakys ir po to iš karto jam užduosite klausimus, paskui jie keisėsi. Trumpa informacija, tai vėlgi statistika jūs jau girdėjote, artėjame su užsikrėtusiu skaičiumi prie 350, vakar buvo ištirta virš 1000 mėginių, tos apimtys vis didėja ir tyrimų bus atliekama vis daugiau, iš viso jau yra ištirta virš 5000 žmonių. Policija vakar gavo 365 pranešimus. Pagrindinė žinia, turbūt geroji vakarykštė, yra, kad atskrido lėktuvas su 300 tūkstančių reagentų, kurie bus išdalinti visom laboratorijom. Na ir noriu atkreipti dėmesį į vieną vakarykštį operacijų vadovą Aurelijaus Verygos sprendimą, kuris buvo priimtas po pasitarimo komitete. Tai atkreipiu dėmesį, kad rekomendacija įsigalioja parduotuvėms parduoti vienam pirkėjui vieno apsipirkimo metu ne daugiau kaip 50 medicininių kaukių ir ne daugiau kaip 1 litrą dezinfekcinio skysčio. Vėlgi reaguojame į tai, kad na, kai kurie matome bando spekuliuoti šitais labai brangiais dabar produktais. Taip pat noriu pasakyti, kad mano žiniomis, ką tik kalbėjausi su Vilniaus miesto savivaldybė, tie žmonės, kurie leido naktis viešbučiuose grįžę iš užsienio, jau dauguma jų yra išleisti namo, tie, kurie norėjo izoliuotis namuose, kurie pasirašė visas formas, kuriem buvo paimtas tyrimas dėl COVID-19. Šiandien turėtų būti išleisti visi, kurie nori izoliuotis namuose. Na, o tie, kurie nori, kad juos izoliuotų savivaldybė, jie žinoma galės likti ir saugiai prižiūrimi, užtikrinant maisto tiekimą, užtikrinant vaistų, jeigu reikia poreikį ir taip toliau, galės likti savivaldybės patalpose. Galiausiai, mėlėjai, artėja gražus savaitgalis, sinoptikai žada jį gražų. Tai noriu pasakyti, kad budės tikrai padidintos policijos pajėgos. Noriu pasakyti, kad pagal administracinių nusižengimų kodeksą protokolus už izoliacijų karantino taisyklių pažeidimus gali surašyti ir savivaldybių viešosios tvarkos pareigūnai. Taip kad tikrai raginame šį gražų savaitgalį laikytis karantino sąlygų, nesibūriuoti viešose vietose, parkuose, pamiškėse ir taip toliau, nes, kaip jau sakiau, pareigūnai tikrai uoliai dirbs savo darbą. Tiek trumpai informacijos, o dabar perduodu žodį Teisingumo ministrui Elvinui Jankevičiui. Labadiena visiems. Tai ne tik mūsų preskonferencija galės vykti nuotoliniu būdu, bet mes parengiam įstatymo projektą ir netgi didžioji dalis notarinių paslaugų, kurios šiandien yra atliekamos fiziškai atėjus pas notarą, galės būti atlikti taip pat nuotoliniu būdu. Tai kalba eina ne tik tai apie įgaliojimų tvirtinimo, hipotekos sandorių tvirtinimo, duplikatų išdavimą, diplomų tvirtinimo, bet netgi kalba eitų ir apie nekilnojamo turto sandorių tvirtinimą nuotoliniu būdu. Aišku, tas bus daroma labai atsakingai ir jeigu notaras išvelgs nors vieno abejonės, turės galimybę pasikviesti žmonės fiziškai pas save. Bet jeigu mes kalbėtumėm apie tokius tipinius sandorius, kur kažkokia statybos bendrovė pardavinėjo butus ir yra labai paprastos pirkimo pardavimo sutartys, tai bus galimybė atlikti visą tai nuotoliniu būdu. Įstatymas jau kitą savaitę bus pateiktas vyriausybei svarstyti, vėliau Seimas svarstys, tai reiškia, kažkur rudeniop mes jau galėsime su šito projektu pasistumėti ir galbūt metų pabaigoje visą tai bus galima jau atlikti nuotoliniu būdu. Tai tiek trumpai apie mūsų projektą, kalbant apie notarus, dabar pereikime prie antstolių. Antstoliai ir taip gali atlikti daugelis paslaugų nuotoliniu būdu. Nuo Liepos pirmos dienos jie turės prievolę viską kelti į e-platformą ir visi vykdomieji dokumentai bus matomi. Tai dar kartą, tai šis nuo Liepos pirmos antstolių pareigojimas kelti viską e-platformą sudarys prielaidas, na, tikrai skaidriai viską labai matyti elektroninėje erdvėje. Taip pat grįžęs, vėl truputėlį grįšiu prie notarų, šiandieną grįžęs pasirašysiu įsakymą ir hipotekos sandorių tvirtinimas iki jaunom šeimom, iki 35 metų, vidutiniam brangumo būstai iki 90 tūkstančių nekainos nieko. Aišku, šis
dalykas nėra dabar šiandieną labai aktualus, tai matyt perspektyvai, nes pardavimai ir pirkimai nelabai matyt vyksta, bet mes turėsime kažkaip kapstytis iš tos dobės. Ir aš manau, kad jaunos šeimos tai ir taip, kurios pirks būstą, kursis Lietuvoje, kur šeimas, joms bus na, šiek tiek lengvesnė našta ir nereikės mokėti už hipotekos sandorį. Tiek trumpai. Ačiū ministrė. Kolegos, prašome kelti rankas, kas turite klausimų. Taip, pradėsime nuo Delfi, o ruošiasi M1. Prašom, Gintarė. Iki ministrė, norėjau paklausti, ar galėtumėt sukonkretinti už kokius saviizoliacijos pažeidimus lietuviai gali gauti pinigines baudas? Ar išėjimas išnešti šiukšlio, ar pasivaikščioti, pavyzdžiui, lauką, pavedžioti į šunį jau gali užtraukti atsakomybę ir kuriais atvejais gali būti taikomas areštas? Aišku, kad ne, nei šiukšlės išnešti, nei pavedžioti šunį nėra draudžiama. Operacijų vadovas yra labai aiškiai pasirašęs įsakymą, kas, ką galima daryti, ar ne. Tai visus pažeidimus, kurie yra surašyti operacijos vadovo įsakymą. Tai yra būriuotis viešuose vietuose, taip pat lankytis kavinėse, sėdint prie staliuko ir panašiai. Iš tikrųjų, mes rekomenduojame visiems žmonėms ir prašome jų laikytis ypatingo atsargumo priemonių, tikrai nesibūriuoti, galbūt net ir nesisvečiuoti, jeigu to nereikalauja būtinybė, elgtis labai atsakingai, nes kiekvienas toks neapgalvotas žingsnis na, gali susargdinti mūsų šalyje gyvenančius žmonės ir piliečius. O kuriais atvejais galima apie areštą kalbėti? Na, areštas tai yra jau tikrai kraštutinė priemonė ir čia jau labiau baudžiamoji atsakomybė. Jeigu asmuo turi įspėjimą, gydytojų įspėjimą, neišvykti, jeigu jis privalo savizoliuotis, pavyzdžiui, grįžęs iš užsienio, ir jeigu šitų taisyklių nesilaikys ir visiek elgsis neatsakingai, sukeldamas grėsmę visiem aplinkiniam, tuomet gali būti taikomas ir areštas. M1, prašome jūsų klausimas. Labadiena. Ar tiriate pataisos namų personalą ir kalinius dėl koronaviruso, ar yra ištirtų ir ar šiuo metu pataisos namuose apskritai yra karščiuojančių, sergančių žmonių? Ir kitas klausimas, ar kitos šalys priima sprendimus paleisti dalį kalinių baustų už nesunkius nusikaltimus? Ar svarstote tai daryti ir jei ne, tai kodėl? Tai pirmiausiai pataisos namuose visuomet, visais laikais buvo karščiuojančių žmonių. Kadangi mes turime apie 6000 nuteistųjų, tai skaičius yra tikrai nemažas. Kol kas nėra oficialiai patvirtinto nei vieno COVID-19 susirgymo atveju. Jeigu toks būtų nustatytas, mes esame pasiruošę. Mes turime laisvės vietų atimimo ligoninę, ten yra numatytos vietos. Taip pat ir įvairiuose pataisos namuose mes irgi esame atlaisvinę tam tikras kamerų tipo patalpas, kur galėtume izoliuoti žmonės. Jeigu kiltų didžiulis protrūkis, mes galime atidaryti net ir Lukiškės tais atvejais. Tikimės, kad to neprireiks. Taip pat kalėjimo departamentas vykdo pirkimą, pirks konteinerinius namelius, tai bus iki 100 vietų. Juos jie irgi bus patalpinti Marijampolėje ir Pravieniškėse. Ir jeigu susirgimų skaičius na, didėtų, tai ir į juos mes galėtumėm talpinti. Dabar dėl kalinių paleidimo į laisvę tikrai absoliučiai tokio dalyko mes nesvarstume, tikimės, kad to neprireiks. Ir sakau, mes turim net ir Lukiškių kalėjimą, kuris šiandien yra tuščias, tai jeigu kiltų protrūkis, mes net ir tenai galėtumėm patalpinti. Ir turime galimybę dar papildomai nusipirkti konteinerinių namelių, tai mes tikimės, kad tikrai susitvarkysime. Kolegos, taip, ar yra įtariamų dėl koronaviruso? Nu, kuomet bus nustatytas faktas, jeigu toks bus, mes patvirtinsim. O čia įtarimų atliekami tyrimą kars nuo karto. Kol kas nei vienas nepasitvirtina. Yra vienas darbuotojas, kuris keliavo į užsienį, bet jisai nekontaktavo, grįžęs iš karto suizoliavosi. Jam nustatytas lygos atvejis. Kolegos, daugiau klausimų nematau. Tai tada dėkoju Teisingumo ministrui Elvinui Jankevičiui. Ačiū, Elvinai. Ačiū. Ir kviečiu prie pulto Kauno miesto medicinos greitosios pagalbos stoties direktorių, linijos 1808 įkūrėją Nerijų Mikelionį. Prašom, Nerijų. Labadiena, dėkui už galimybę kreiptis. Įkūrėjas gal per garsiai skamba iš tikrųjų, bet
kad šios linijos įkūrimą inicijavo greitosios medicinos pagalbos medikų bendruomenė, tai yra tiesa. Ir linija 1808 tikrai plačiai žinoma ir sulaukėme daug skambučių, per parą mes jų turime apie 6000. Linija veikia nuo kovo 13 dienos, tai labai simbolinė data, kovo 13 penktadienis, ir jau sulaukėm nuo to laiko netol 85 tūkstančių kreipimus ir skambučių į mūsų liniją. Tai tikrai didelis skaičius. Na, greitosios medicinos pagalbos bendruomenės medikai iš tikrųjų jautė tą didžiulį poreikį tokios linijos turėjimo, kadangi atsiradus COVID-19 grėsmiai, greitosios medicinos pagalbos dispečerinės pradėjo pajuto didžiulį antplūdį skambučių žmonių, kurie kreipėsi su vairiausiais klausimais. Todėl ir buvo nuspręsta įkurti tokią liniją, na, o funkcijos jos buvo kelios, tai visų pirma informuoti žmonės, suteikti kaip įmanoma daugiau jiem informacijos apie susirgymą, apie galimybės, apie saviizoliaciją, apie asmenį higieną. Antra, ne ką mažiau svarbi užduotis buvo nukrauti GMP dispečerinės, kad jos galėtų iš tikrųjų priimti skambučius su būtinąją pagalbą. Na ir dabar pastaruoju metu viena svarbesnių funkcijų, tai 1808 konsultantai registruoja žmonės į mobilius patikros punktus. Tai tikrai labai atsakingas darbas, mes tai puikiai suprantame ir suprantame jūsų visų norą užsiregistruoti į tuos mobilius punktus, tačiau norime pasakyti, kad mūsų konsultantai, kurie vadovauja profesionalai greitosios medicinos pagalbos, registruoja žmonės pagal labai aiškius ir griežtus kriterijus, kurių mes privalome laikytis. Ir dėja, juos turime tokius, kokius turime, ir turime ribotas tiek žmogiškasis, tiek materialinius resursus ir suregistruoti visų norinčių vien dėl to, kad jie nori, negalime. Todėl prašome tą suprasti ir įvertinti konsultantų darbą ir na, kartais gal netaip piktai reaguoti į tai, kad jūs netitinkate kriterijų ir nesate registruojami į mobilios patikros punktus. Kalbant apie mobilios patikros punktus, tai kiekvieną dieną jų yra 13, tai yra na, tokių vietų, kurios veikia pastoviai visose didžiosiuose miestuose, per parą registruojama netol 800 žmonių. Ir tas, kaip visi suprantam, vietų skaičius yra ribotas, todėl galime priregistruoti tik tiek žmonių, kiek tą dieną tas mobilus punktas priima. Pasakysiu daugiau, nuo vakaro pradėjome registruoti į atskiras linijas tuos gyventojus, kurie yra karantinuojami savivaldybių suteiktose patalpose. Ar ne? Na, tai čia tie viešbučiai visi, kur visi atvykėliai yra, jie keliauja atskirą liniją su atskiru prisistatymu, kad tai yra viešbučiai. Per vakarą mes suregistravome 260 tokių žmonių patikrai. Na, patikra vyksta šiek tiek kitaip, atvažiuoja mobili grupė ir paima tuos tepinėlius iš ten esančių karantinuojamų asmenų. Tai tiek trumpai tos informacijos, laukiu klausimų. Taip, kolegos, matau LNK. Ieva, prašom jūsų klausimas. Tai aš turiu tokį klausimą. Visų pirma, kiek krūviai jūsų išaugo, ar yra pakankamai darbuotojai aprūpinti specialiomis priemonėmis ir kaip manot, ar nereikėtų, gal jau yra numatyta skirti jiems kažkokias premijas, kadangi to darbo, na, panašu, tikrai padaugėjo ženkliai. Na, jeigu teisingai supratau klausimą, tai klausite ne apie 1808, bet apie greitosios medicinos pagalbos darbuotojus. Tai, kaip ir minėjau, mums pavyko suvaldyti skambučių srautą dėka 1808 ir kvietimų skaičius drastiškai nepadidėjo greitosios medicinos pagalbos stotise, tačiau yra vienas bet. Pats kvietimas užtrunka ilgiau, kadangi važiuojame pas įtariamus pacientus, reikia pasiruošti, reikia apsirengti, reikia paruošti specialiai automobilį, po kvietimo jį reikia dezinfekuoti. Todėl iš tikrųjų, na, sąlyginai tie krūviai be abejo yra didesni. Jeigu kalbant apie materialinį skatinimą, na, tai yra įstatymuose apibrėžtas priedas už darbą su pavojingomis infekcijomis, jis priedas yra numatytas 15%, puikiai suprantu ir žinau darbuotojų nuotaikas, kad na, tai nėra pakankamas kiekis, tačiau kol kas įstatymo yra apibrėžta taip, stengsimės ir kreipiamės tiek į politikus, tiek į sprendimus priimančius asmenis, ieškoti galimybių paskatinti materialiai GMP darbuotojus daugiau. Dabar klausia 15 min. Indrė, prašau.
Taip, laba diena. Noriu paklausti dėl tų mobiliųjų punktų. Ar jie visi, na, kurie veikia Lietuvoje dabar, visi veikia iki pat vakaro ir koks jų yra užpildymas? Tai punktai, jų didžioji dauguma tikrai veikia nuo 8 ryto iki 8 vakaro. Kai kurie, aš dabar tiksliai nepasakysiu, nes nesu darbo vietoje, negaliu pasižiūrėti informacinėje sistemoje. Kai kurie mažesnėse miestuose bent vakar veikia iki 4 valandos. Bet tai yra susijęs su galimybėmis paimti tą tepinėlį. Na, kiek yra terpių, tiek yra išdėstoma grafike ir tiek mūsų konsultantai gali priimti. Tai dar kartą pakartosiu, kad 18.08 gali užregistruoti tik tai tiek, kiek informacinėje sistemoje mes matome laisvų laikų. Aš dar noriu perklausti, tai reiškia, kad terpių trūksta kai kuriuose miestuose? Na, negalėčiau taip sakyti, kad terpių trūksta, ar ne? Turbūt reikia racionaliai naudoti visus išteklius, įskaitant ir žmogiškuosius išteklius, ar ne? Na, žmonės irgi ten dirbantis, jie privalo laikytis asmens saugos priemonių, jie dirba sudėtingom sąlygom. Ir be abejo, įtaka turi ir terpių turėjimas. Na, dėl terpių trūkumo turbūt ne mano kompetencija, negaliu aš atsakyti, tai mes galime atsakyti tik tai, ką mes dirbame. Tai reiškia, kad tiek jie gaunam vietų, tiek ir užregistruojam. Tačiau, kaip žinom, na, ką tik buvo informacija, jog terpių vėl skaičius yra didelis atkeliavęs. Ir turbūt klausimas yra ne tik terpiuose, bet ir laboratorijų galimybėse jas apdoroti. Tai mes galime priimti tų tepinėlių tikrai pakankamai daug, tačiau jos reikia dar ir ištirti, ar ne? Tai yra ir kita dedamoji visame šitame procese, kuri turi didžiulį įtaką mobilių punktų darbui ir tam kiekiu iki žmonių, kurį galima priimti. Dabar klausia Delfi. Gintarė, prašom. Norėjau paklausti, kokiais konkrečiais kriterijais vadovaujamas, sprendžiant ar siūsti paskambinus į žmogų į mobilų punktą ar ne? Ačiū už klausimą, labai geras klausimas. Kriterijai yra labai aiškus. Jie susideda iš dviejų dalių. Visų pirma, tai yra epidemiologinė anamnezė. Tai reiškia, kad žmogus paskutinė 14 dienų laikotarpyje turėjo būti išvykęs į užsienį arba turėjo kontaktą su patvirtintu koronavirusu sergančiu žmogumi. Arba jis yra vyresnis negu 65 metų amžiaus. Tai yra priklauso rizikos grupiai. Prie visų šitų trijų mano minėtų epidemiologinių kriterijų dar turi būti bent vienas iš klinikinių simptomų, tai yra karščiavimas, kosulys arba dusulys. Jeigu taip yra, žmogus atitinka kriterijus ir yra registruojamas. Dabar klausia M1. Kokios dalies paskambinusių žmonių nesiunčiate į mobilius punktus ir nenukreipiate į 112 skambinti? Kokios priežastys ir ar dažnai pasitaiko, kad žmonės išvardyje nesiunčiate į mobilius punktus tų žmonių, kurie epidemiologinių kriterijų nepasako, bet išvardyje kitus kriterijus, rizikingus karščiavimas, kosulys ar dar kažkas? Taip, tai 18.08 konsultantai tokiais atvejais, kada žmogus netitinka epidemiologinių kriterijų, bet turi klinikinius simptomus, visuomet perjungia žmogus į greitosios medicinos pagalbos dispečerinę, į numerį 033. Ir ten jau GMP dispečerinės medikai, dirbantis personalas, sprendžia, kokią pagalbą jam teikti. Dabar klausia Radio Centras. Matau, kad dar turi klausimą LNK ir Delfi, tai ruoškitės. Prašom, Radio Centras. Sveiki, žiūrėkit, kiek aš atsimenu, ta tvarka, kuri galiojo anksčiau, gal ji ir tebegalioja dabar, žmogus, kuris atitinka kriterijus, bet yra nesiunčiamas tyrimams tą dieną mėginiui paimti, nes tiesiog nebėra laisvų vietų, jis į kažkokią eilę nėra įrašomas. Tai ar ta tvarka nepasikeitusi, ar yra ta kažkokia laukiančių eilė formuojama ir ar tai žmonių net graso, kurie realiai galėtų būti ištirti nuo pakartotino, tarkim, kreipimosi dėl tyrimo? Ne, eilė nėra sudaroma, žmogus turi skambinti kitą dieną, tačiau paprastai, na, aš visada vėlai namo išeidamas iš darbo pasižiūriu, kiek tų vietų yra, tai paprastai dar vietų būna iš vakaro visada likusių. Ką to noriu pasakyti, kad tikrai daugiau mažiau patenkiname tą poreikį skambinančiųjų, kurie skambina užsiregistruoti į mobiliosius punktus. Tai plėsti be abejo, turbūt poreikis yra ir na, tirti reikia kaip įmanoma daugiau žmonių. Mes tą padaryti galime. Kaip minėjau, mes per dieną gauname 6000 skambučių, o užregistruojame netoli 800. Tai reiškia, kad mes galime
gerokai didesnį skaičių žmonių registruoti į mobilius punktus, jeigu tik bus sudaryta tokia galimybė. Taip, dabar klausia M1. Aš norėjau pasitikslinti, jūs minėjote, kad sulaukėte 85 tūkstančių skambučių. Tai kokios dalies nekreipėte į mobilius punktus arba į GMP ir kokios priežastys? Neturiu tokios statistikos, jos nerenkame, nes tikrai neturime laiko, kada to daryti. Užsiėmė truputėlį kitais reikalais, bet visi pacientai, kurie netitinka epidemiologinių kriterijų, tačiau turi klinikinius simptomus, yra nukreipiami į greitosios medicinos pagalbos dispečerinės. Pasakysiu dar daugiau. Artimiausiu metu turėsime dar vieną funkciją ir bendradarbiavant su Lietuvos sveikatos mokslo universitetu, yra kuriama ir artimiausiamis dienomis pradės veikti gydytojų konsultacinė linija, į kurią bus galima nukreipti pacientus turinčius simptomus, jau išsityrusius ir neišsityrusius, pasikonsultuoti ir su gydytojų telefonu. Ir tuomet bus dar geresnė atranka, gydytojai tuomet esant reikalui tikrai perims tos pacientus į greitosios medicinos pagalbos dispečerinę arba suteiks kvalifikuotus jau gydytojų lygmens patarimų žmonėms. Kolegos, daugiau klausimų nebematau, tai noriu padėkoti Kauno miesto greitosios medicinos pagalbos stoties direktoriui Nerijui Mikelioniui. Ačiū, Nerijau. Ir informuoju, kad 13 valandą, kaip jau vėlgi yra tapę įprasta, spaudos konferencija iš sveikatos apsaugos ministerijos. Dėl 16 valandos spaudos konferencijos nuotolinėje vyriausybės spaudos konferencijų studijoje mes jūs informuosime atskirai. Ačiū visiems.